Taiwan. Sveikinu visus neringiečius į mūsų laužą. Labai norime pasibendrauti ir pasidalinti gerais laikais su visais. Bet kogi tas laikas, kai visi galėsime susirinkti Neringoje, tai turės būti pakankamai gerai. Pradėsim mūsų laužą, kaip pradedam visus laužus. Welcome Neringa campers to our campfire right here in South Orange, New Jersey. Wish we could be all together sharing some good times, but until that time when we can all get together again in Neringa, this will have to do. So we're going to begin our campfire like we begin all our campfires, singing Laujas Daga. Ready, guys? Laujas Daga, Laujas Daga, Stovykla, Stovykla, mes dainuojam, mes dainuojam, mums gera ir linksma. Laužas dega, laužas dega, stovykloj, stovykloj, mes dainuojam, mes dainuojam, mums gera ir linksma. Ačiū labai, thank you everyone, we'll see everyone next summer. But until that time, man įdomu, kur ta kvaila gorilla? Where's that crazy gorilla?